Vaidai, su pergalė, kas tą pergalę šiandien lėmė jūsų komandai? Dėkui visų pirma. Kas lėmė? Komandinis žaidimas, atmosfera, vis palaikymas tiesiog. Fanai nuostabu šiandien buvo. Šeštas žaidėjas. Pataikėt ne vieno tritaško. Kiek tai unikalu laimėt rungtynės nepataikius ne kartą iš toli? Čia gal klauskai trenerio, aš nežinau, žinokai. Tiksok, net geras. To net nepastebėjau, kad neįmėtėm vieno tritaško. Net keista. Ar pačiam yra buvęs toks atvejis, kad iškovot pergalį nepataikius ne kartą iš toli? Net nebuvau girdėjęs, kad tokie atvejai buvę LKL, tarkim. Šiandien paties asmeninė dvikova su Gordonu buvo turbūt centrinė. Kaip pačiam pavyko su juo taip sukovot? Tikrai stiprus varžovas. Ne tiek aš vienas su juo kovau, tiek komanda man padėjo tikrai daug kartų. Visiok, man atrodo, dar daugiau taškų įmėtė negu aš. Tai taip ir viskas normaliai, svarbu laimėjom. Ką šitą pergalę reiškia visam Utenos miestui? Istorinė, sakyčiau, net pergalė. Vis tiek Lietuvos rytą ne kiekvieną dieną nugalim ir patenkam į Final Four Mindaugo taurę. Net nežinau, istorija. Kuriam istoriją. Dabar patekus į finalo ketvirtą, kokie tenais lūkesčiai? Lūkesčiai? Aukščiausi? Kokie gali būti lūkesčiai? Važiuom kovot, laimėt, žiūrėsim, kaip ten viskas bus.